kibirkšties komanda. Numeris 0 Sintija Aukštikalnytė, 1 Danielė Paukstytė, 4 Viktorija Babič, 9 komandos kapitonė Gabrielė Šulskė, 12 Eglė Sabotkaitė, 14 Ugnė Grigaliūnaitė, 19 Lilija Sakevičiūtė, 42 Agnė Černeckytė, 44 Dalia Donskytė ir 77 Justina Viknaitė, komandos vyriausiai trenerė Sandra Linkevičienė. O dabar, taip kaip moka Panevėžys geriausiai, audringai, kalingai ir vieningai sutikite Panevėžio Modulo krepšinio komandą, numeris 0, Šeila Kunickaitė, numeris 2, Julija Sabotkaitė, 4, Goda Ožurenkaitė, 5, Dovilė Sorozaitė, 7, Eglė Kasarauskaitė, 9, Agnesė Karčinskaitė, 20 komandos kapitonė Urtė Bukauskaitė, 31 Evelina Raskutė, 33 Kamilė Žukaitė, 77 Eglė Kasarauskaitė ir 99 Kama Pulokaitė, komandos vyriausiasis treneris Tomas Akaučius. Simas Markauskas ir Ernestas Leišis. O dabar skambės Lietuvos Respublikos himnas. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt.
Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija. Patogu, greita, efektyvu. Nė lašo pro šalį. Go SmartWay. Generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Moterų krepšinio mėgėjai sveikinu su jumis iš Kalnapilio arenos Panevėžyje, kur netrukus prasidės Bet Safe Baltijos moterų krepšinio lygos rungtynės tarp moterų krepšinio komandos Panevėžys ir viešnių iš Vilniaus kibirkšties. Netrukus prasidės šios rungtynės, abi komandos jas pasitinka geromis nuotaikomis, jeigu aikštelės šeimininkės penktadienį nugalėjo. Rygos BTBS komanda rezultatų 81-63, tai Vilniaus kibirkštis susitvarkė su savo principinėmis varžovėmis šiais metais tiek moterų krepšinio lygoje, tiek Bet Safe Baltijos moterų krepšinio lygoje. Klaipėdos LSS tarptautinis universitetas buvo įveiktas Vilniuje rezultatų 63-56 ir tai buvo atsirevanšuota. Už nesėkmę pirmame rate, na, permainų, jeigu domitės moterų krepšinių, kibirkšties ekipoje buvo ir daugiau. Dar prieš penktadienį rungtynės su LSS tarptautiniu universitetu buvo paskelbta, kad komanda palieka vyriausiasis treneris Rimantas Grigas, kuris perleido trenerio vadžias Sandrai Linkevičinį, taigi pažiūrėsime, kaip seksis Sandrai Linkevičinį antrose rungtynėse vadovaujant komandai. Na, kaip žinia, Sandra Linkevičienė niekuomet neturėjo ambicijos būti vyriausia trenerė, tačiau, kaip teko kalbėtis prieš šias rungtynes su jie, tai sakė, na, pažiūrėsime, visko gali būti, kad ir liks, gali būti, kad ir ne, tai daug tų nežinomųjų gali ir debiutuoti dar šiandien ir naujų krepšininkių komandoje, tačiau apie viską iš eilės dabar, kadangi jau matome. Starto penketus aikštelėje, tai būtų pats laikas juos ir apžvelgti. Vilnietės pradės rungtynės tokios sudėties. 44-asis numeris Dalia Donskihytė, 12-asis Eglė Zabotkaitė, 77-asis Justina Miknaitė, 19-asis ką tik dėl ginčio kamuolio kovojusi ir atkovojusi Livija Sakevičiūtė ir penktadienį geras debiutinės rungtynės turėjusi Ugnė Grigaliūnaitė. Aikštės šeimininkės pradės rungtynės tokios sudėties. 5-asis numeris Dovilė Surazaitė, 2-asis Julita Bungaitė, 77-asis Miglė Kisarauskaitė, 20-asis Urtė Bukauskaitė ir 31-asis Evelina Razgutė. Panevėžio komandą treniruoja Tomas Taučius, apie kibirkšties komandos trenerį jau minėjau, na ir belieka paminėti tik tai tuos tris svarbius asmenius, kurie ir dabar vienas iš jų užfiksavo. Pražanga, tai vyriausiai rungtynių arbitrė Milita Slaučinskaitė, bei arbitrai Simas Barkauskas ir Ernestas Leišis. Čia pirmieji rungtynių metimai ir iš karto Dalia Donskihytė. Atakuoja nuo baudos metimų linijos, nepavyksta pataikyti jai, tačiau atrodo, kad dar galės vieną baudos metimą pakartoti. Į Vilniaus klubą po ilgos pertraukos sugrįžusi gynėja. Čia ji nuo dabar jau sutiks ir dar vieną savo ilgametę bendražygę Agnę Černeckytę, kuri prieš penktadienio rungtynės prisijungė prie kibirkšties, pradėjo sezoną Prancūzijoje, tačiau nusprendė keisti karjeros kryptį ir galiausiai prisijungė prie kibirkšties, na, žinoma, kaip ilgametė, kaip Klaipėdos Neptūno krepšininkė toje komandoje, jeigu negalėtų praleidusi 14 metų, tik tai šiemet nusprendė paragauti legionieriaus duonos, tačiau neilgai jos ragavusi grįžo į Lietuvą.
Čia ir kita krepšininkė, kuri taip pat ilgus metus krimto legionierės duoną Italijoje, po to sugrįžo prieš porą metų ir žaidė kibirkštyje. Kartu tuomet kita Panevėžio krepšininkė Šeila Budinskaitė. Jos tapo Karalienės turės laimėtojomis ir Lietuvos čempionėmis. Nuo pastarosius porą sezonų Julita Bungaitė gynė Panevėžio Naftieno Dasurgūno krepšinio centro komandos garbė ir šiame sezone papildė. Dar visai neseniai užspėjo sužaisti su Tabungaitė, kalbėjo apie su Tomu Daučiumi. Tai treneris sakė, kad labai svarbu gauti papildomą aukštą ūgį, nes vidurio polėjo pozicijoje tikrai yra didelių spragų Panevėžio ekipoje. Nors aukščiausios žaidėjas yra po 1,84 cm, tačiau tai yra seseris Kisarauskaitė, kurios labiau žaidžia trečioje pozicijoje, ne po krepšiu, o čia Urtė Bukauskaitė. Komandos kapitonė pataiko tolimo metimo ir po jos veiklaus tritaškio dabar rezultatu 5-1. Pirmauja aikštelė šeimininkės, na, šių rungtynių pranešėjas Karolis Ugintas išdidžiai pranešė, kad tai yra paskutinės moterų krepšinio komandos Panevėžys rungtynės šiais kalendoriniais metais. Tai, manau, dar vienas papildomas stimulas krepšininkėms uždaryti metus savo sirgalio akivaizdoje. Sėkminga nuo to, na, pažiūrėsime, kiek tą pavyks padaryti. Vis dėlto kalibrai abiejų komandų yra skirtingi. Čia Ugnė Grigaliūnaitė po krepšiu išprovokuoja Miglės Kasarauskaitės pražanga. Ne, vis dėlto atrodo, kita krepšininkė buvo nubausta. Julita Bungaitė kelia virš ranką, tai yra pirmojos pražanga. Ir čia Ugnė Grigaliūnaitė. Sėkmingai sužaidusi penktadienio rungtynes, dabar gali ir toliau savo žaidimu pademonstruoti, kad tikrai gali žaisti ir tikrai jie reikės rasti minučių. Ugnė Grigaliūnaitė. 11 taškų, du atkovoti kamuolį ir du rezultatyvius perdavimai. Buvo jos sąskaitoje penktadienio rungtynėse, čia netiklus Dovilės Aurozaitės tolimas metimas. 5-3 sužaidus 2 minutės šiose rungtynėse, visiškai laisva Justina Miknaitė ir sužingsniuoja. Na, gal ten per laisva buvo Justina. Paprastai, bent jau pastaruoju metu, Justina Miknaitė buvo ir prisijaukinusi dažnesnių tolimų metimų išmetimą. Nors visos karjeros metu nebuvo žinoma kaip ta krepšininkė, kuri gyventų iš tritaškių, tačiau atskirais epizodais Justina Miknaitė tikrai gali grasinti varžovų krepšių iš tritaškio, tačiau šį ataką nesiryžo atakuoti, o bandymas verštis buvo nutrauktas teisėjui. Čia Dovilės Aurozaitė prieš tai iš kito kampo nepataikė tolimo metimo. Dabar tas metimas taiklesnis ir Dovilės Aurozaitė pelno 3 taškus, nors dėl to atrodo, kad jis jau užrašė 2. Nu, Ugnė Grigaliūnaitė. Ir toliau demonstruoja, kad jos įtraukimas netgi ir starto penketa nėra avanso ar nėra, tiesiog kažkoks atsitiktinumas, ketvirtasis jaunosios polėjos taškas. Na, po to, kai jį dominavo B divizione ir ten pagal naudingumą buvo antroje vietoje, nusileisdama tik tai rekordus vieną po kito gerinusiai Kristinai Grigiai. Tai buvo aišku, kad anksčiau ir vėliau Ugnė Grigaliūnaitė patrauks A diviziono komandų dėmesį. Čia Eglė Zabotkaitės tolimas metimas. Na, reiktų pasakyti, kad Ugnė Grigaliūnaitė pradėjo pasiruošimą sezonui su kibirkštimi, tačiau nežinau, dėl kokių priežasčių tuomet susitarimo pasiekti nepavyko ir Ugnė Grigaliūnaitė iškeliavo į Vilniaus universiteto ekipą. Čia Evelina Razgutė pelno taškus ir nors ir vilnietės atsako sėkmingai į kiekvieną kibirkšties bandymą, tačiau vis dėlto kol kas Panevėžio ekipa demonstruoja, kad nesitaikstis su tuo, kad favoritės čia norėtų pašimininkauti. 9-8, jos pirmauja sužaidus kiek daugiau nei 3 minutės. Aurozaitė veržiasi būdos aikštelę, ten teisėjai švilpukai tyli, tačiau tęsiasi ataka, nepastebėjo ko gero
Nu, Panevėžio krepšininkės, kad artėja link pabaigos atakos laikas ir ten Urtė Bukauskaitė ieškojo pražangos, jos nerado, o ją surado Justina Miknaitė. Ir dabar galės dar mesti baudos metimą. Evelina Razgutė pirmoje pražanga, o Justinas Miknaitės du taškai vėl persveria. Rezultatą kibirkšties komandos naudai sužaidus beveik 4 minutės, 10-9 ir perspektyva dar vienam tikliam baudų metimui. Jį ir realizuoja Justina Miknaitė. O čia keičiasi žaidėjas. Vietoj Urtės Bukauskaitės matysime 9-ąjį numerį Agnesą Garčinskaitę. Čia turi problemų išsimetant kamuolį šių rungtynių aikštelės šeimininkės ir galiausiai viskas baigėsi klaida, kuri leidžia kibirkšties ekipai dar labiau padidinti savo pranašumą, jeigu pavyks susikurti kažką šioje atakoje. Pirmoji bandymų taiklaus metimo nėra ir čia išplėšia kamuolį Evelina Razgutė, tačiau dviejų krepšininkų apsuptyje vis dėlto pavyksta iškovoti bent jau ginčą. Kibirkšties ekipai. Nu, dabar vietoj Evelinos Razgutės matysime ketvirtąjį numerį. Goda Vašrankaitė. Ir netrukus dar pasirodys ir 33 numeris Kamilė Žukaitė. Nu, kibirkšties ekipoje matome Gabrielę Šulskę. Na, labai rimta netektis šiandien Panevėžio ekipoje nerungtyniaus Kristė Timofejeva, renkanti dvigubo dublio statistiką Baltijos moterų krepšinio lygoje. Pastaruoju metu įspūdingą sportinę formą demonstravo savo laiku ir Lietuvos rinktinės garbę gynusi Kristė Timofejeva. Turi problemų su nugara ir šios dienos rungtynėse jos aikštelė nematysime. Tiesa, jį yra ant atsarginių žaidėjų suolelio ir bent jau patarimais ir motivacija tikrai, manau, padės savo komandos draugiams. Čia Kamilė Žukaitė veržėsi į baudos aikštelę ir išprovokuoja pražangą. Ten Ugnė Grigaliūnaitė kels virš ranką. Ir tai yra pirmojos pražanga. Bei antroji kibirkšties komandinė pražanga. Tris komandinės pražangas turi Panevėžys dabar įpusėjus. Pirmam kelinukui Saurazaitės metimas iš vidutinio nuotolio. Na, tokius metimus priešis rungtynės sušlifavo Dovilė Saurazaitė kartu su Goda Vašrankaitė. Ir panašu, kad tas darbas prieš rungtynės duoda dividendų metimas išlyginantis rezultatą 11-11. Ir Dovilė Saurazaitė yra rezultatyviausia savo komandos krepšininkė su 4 taškais, čia dar pavyksta apsiginti. Panevėžio ekipai, na, klausiu Tomatovičiaus apie taip pat neseniai prisijungusią Dovilę Saurazaitę, tai treneris sakė, kad labai geras papildymas, reikėjo tokios žaidėjos, reikėjo krepšininkės į žaidėjos poziciją, kuri būtų su patirtimi, kuri reikalų esam ir pati galėtų užaštrinti, bei taip pat sustatytų komandos draugės įtinkamas vietas. Na ir pati Dovilė prieš šias rungtynes man minėjo, kad tikėjosi galbūt sunkesnio perėjimo iš B diviziono į A, tačiau viskas vyksta lengviau negu jį manė iš pradžių ir tai ją įkvėpė ir toliau sėkmingai žaisti šiame sezone Urtė Bukauskaitė, netaiklus jos tolimas metimas, taigi ir toliau 4-1, tai dega švieslentyje prie rezultato, o jau lieka žaisti tik tai 4 minutės ir 5 sekundės. Iki pirmo kelinuko pabaigos Čeglė Zabotkaitė gali tokius metimus pataikyti, visiškai laisva buvo palikta kibirkšties komandos snaiperė ir čia pasiseka, kad nenubūdžia. Kibirkštis už tokią gana plaidžią gynybą, o čia nors ir patogų metimą prameta Saurazaitė ir dabar pasiprašo keitimo, tačiau pasaugojo komandos draugė Agnesė Garčinskaitė ir dabar jis tos prabaudos metimo linijos. Čia keičiasi žaidėjas, vietoj 6 minutės daug jėgų atidavusios Dovilės Saurazaitės matysime mano jau minėtą prieš porą sezonų kibirkštyje rungtyniavusią Šeilą Gudinskaitę. Nuo prie baudos metimų linijos Agnesė Garčinskaitė, krepšininkė,
kuri šiame sezone Baltijos moterų krepšinio lygoje renka po 5 taškus, atkovoja po 7 kamuolius ir visą tai virsta į 11 naudingumo balų. Taigi viena iš tų krepšininkų, kurias renka 2-ženklį naudingumo balų skaičių, o tokių nėra daug. Dovilė Surazaitė renka po 14, Urtė Bukauskaitė po 15, Kristė Timofejeva po 28 ir tada rikiuojasi Agnesė Garčinskaitė. Čia dar vienas netiklus kibirkšties metimas. Ir kamuolys atiteks aikštelė šeimininkėms. 12-11 minimaliai jų persvara. Ir dabar dviejų nulinių numerių dvikova. Sinti Aukštikalnytė prieš Šeilą Gudinskaitę. Prieš Vašrankaitę stovi Gabrielė Šulskė. Pozicinė Panevežė komandos ataka, ten vos nepraranda kamuolį Šeilą Gudinskaitį ir dabar Urtį Bukauskaitį. Gana neblogas metimas, tokius metimus iš tolimo vidutinio nuotolio arba iš tritaškių Urtė Bukauskaitė dažnai realizuoja. O čia Šeilą Gudinskaitė pramiegoja, perdavimą Sinti Aukštikalnytį, kuri taip pat atsidaro savo taškų sąskaitą ir vėl persveria rezultatą šių rungtynių viešnių komandos naudai. 13-12, pirmojo kibirkštis. Pašurankaitė. Čia Kamilė Žukaitės labai netiklus metimas. Taiklę ranką turi Kamilė Žukaitė ir nederėtų jos palikti laisvos prie tritaškių zonos, tačiau na, ne šioje atakoje tą įrodė. Gabrielė Šulskė pradeda savo komandos ataką. Dabar poroje susinti Aukštikalnytė yra gynėjų linija. Nėra šiandien Martynos Petrėnaitės. Todėl, ko gero, gali būti jog daugiau laiko trečioje pozicijoje gaus Eglė Zabotkaitė. Martynė Petrėnaitė jau lyg ir baigia pasveikti ir netrukus grįš į kibirkšties komandos rikiuotę. Nu, Taisė Dudenko, kuria yra plyšęs raumuo, bei su nugara problemų turinti Morgan Pullins, ko gero, jau šiais metais aikštelėje nebepasirodys. Nu, kalbu apie šios kalendorinius metus. Taigi dar rebusų Sandra Linkevičinį, be viso to, kad reikėjo perimti komandos vairą, tačiau ir nėra visų žaidėjų. Nu, kalbant apie dar vienus naujus dalykus, tai pirmą kartą matome Agnė Černeckytė. Tiesa, jos laikas aikštelį ilgai neužsitėsė, nes dabar mintas pertraukėlė, tačiau net nebijojo, kad po jos grįžę mes dar pamatysime ne tik Agnė, bet ir visas kitas kibirkšties bei Panevežio krepšininkės. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nė lašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Imergas, inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. Baigės mintos pertraukėlė, per kurią bent jau mes čia sėdintis Kalnapilio arenoje galėjom mėgautis jaunųjų šokėjų pasirodymų, tačiau visi geri dalykai kažkada turi baigtis ir dabar grįšime stebėti to, ko esame čia ir susirinkę, moterų krepšinę. Ir aikštelė šeimininkės gražina kamuolį aikštelę, tiesa, gražindamos jos turėjo problemų, ten flirtavo su 5 sekundžių taisyklės pažeidimu, išsimetant kamuolį Miglė Kasarauskaitė. Tiesa, vidurio linija pavyko pereiti sėkmingiau ir dabar tęsiasi pozicinė ataka ir Bukauskaitė. Ir toliau dažnai atakuoja iš tolimos distancijos, tačiau kol kas Urtei dažniau pavyksta pramesti, negu pataikyti. Visa laimė, kad atkovojusios kamuolius gali kartuoti savo atakas Panevėžio merginos. Čia ir dar vienas netiklus Urtės Bukauskaitės metimas, tačiau ten ir toliau kaip karys grumėsi Agnesė Garčinskaitė. Atkovotas kamuolys, Lyvė Sakevičiūtė ten skausmo perkryptų veidų. Atrodo, praleido smūgį iš Agnesės Garčinskaitės.
Ir po Gabrielės Šulskas pražangos Agnės Garčinskaitė stojasi vėl mesti baudos metimų. Prieš tai pataikė vieną iš dviejų, dabar geriausiu atveju padarys tą patį, nes pirmoji bauda taip pat netaikli. Čia pavyksta pataikyti Agnesiai. Ir greitai persivaro kamuolį puolimo aikštelės pusė kibirkštis. Tiesa, pataką pristabdo Gabrielė Šulskė. Agnė Černeckytė. Labai pavojinga snaiperė yra Agnė Černeckytė ir per apšilimą. Vieną po kito siuntė kamuolius nuo trijų taškų linijos. Ar bus įdomu pamatyti, kaip Agnė Černeckytė įsipaišys šią komandą, kad pažįsta daugumą krepšininkių, o tarkim su Donskihytė ar Šulskė yra labai geros draugės, turbūt niekam, kas domisi moterų krepšinių, nėra paslaptis. Tačiau viena yra būti draugėmis, kita yra pritapti komandoje, kuri turi savo veidį ir braižą ir į kurią tu papuoli ne nuo pat sezono pradžios. Čia dabar jau pražanga prieš Liviją Sakevičiūtę. Godai Vašurenkaitė, pirmoji pražanga ir tai yra ketvirtoji komandinė Panevėžio pražanga. Kibirkštis jau yra išnaudojusi pražangų limito. Panašu, kad tai buvo vis dėlto penktoji Panevėžio pražanga, bet na, nebedaug lieka laiko nei panevėžietėms, nei vilnietėms pasinaudoti. Tomis galimybėmis čia Viktorija Babič pasirodžiusi aikštelėje, iš karto atakuoja, jos metimas netaiklus. Ir galimai paskutinė Panevėžio ekipos ataka. Atakos ir kėlinio laikus skiria 2 sekundės, iki atakos dabar lieka jau tik tai 10 sekundžių. Bukauskaitė netakuoja, čia Garčinskaitės netaiklus metimas, na gal ten buvo ir klaida, o čia Viktorija Babič. Paskutinė sekundė, netaiklus jos metimas, taigi viskas, taip tuom ir baigėsi pirmasis kelinukas. Rezultatu 17-13, sėkmingiau sužaidusios antrąją pirmojo kelinuko dalį pirmauja kibirkštis, dabar poras minučių pertraukėlį ir netrukus sugrįšime į antrąjį šių rungtynių kėlinį. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo tai mes. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nė lašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Grįžtame į BetSafe Baltijos moterų krepšinio lygos rungtynes tarp moterų krepšinio komandos Panevėžys ir Vilniaus Kibirkšties čia Kalnapilio arenoje Panevėžyje. Po pirmųjų 10 minučių 17-13 pirmauja viešnios iš Vilniaus ir jas į priekį veda po 4 taškus pelniusios priekinės linijos krepšininkės Livija Sakevičiūtė ir Ugnė Grigaliūnaitė. Būtent jos ir dabar yra aikštėje kartu su jomis Agnė Černeckytė, Gabrielė Šulskė ir naujas veidas šiose rungtynėse Danielė Paunksnytė. Panevėžietės į priekį veda taip pat 4 taškus pelnių su Davilio Saurazaitė, tačiau jį jos pelnė per pirmas 6 pirmo kelinuko minutes, paskui jį atsisėdo ir tuomet kibirkšties žaidimas polime, tiksliau kibirkšties varžovių žaidimas polime ėmė strikti. Dabar Panevėžio aikštelėje esantis penketukas toks, antrasis numeris Julita Bungaitė, ketvirtasis Godavo Šurenkaitė,
penktasis Dovilės Urazaitė ir 77-asis Miglė Kasarauskaitė bei 20-asis Urtė Bukauskaitė. Čia iš karto pirmoji pražanga. Jultai Bungaitį, tai yra antroja pražanga ir ji tampa pirmąją krepšininkę savo ekipoje turinčią bent dvi pražangas. Jau tik tai 6 sekundės iki šios kibirkšties atakos. Šulskė, reiktų atakuoti paskutinę sekundę, ten dar netikslus perdavimas ir viskas, ištiksi atakai skirtas laikas. Tai reiškia, kad Panevėžio komanda apsigynė ir net neleido išmesti metimo. Netituluotams varžovėms dabar turi galimybę ir pačios užpulti. Iš arti pasitinka Godavo Šrankaitė Gabrielė Šulskė. Ten nedaug truko, kad prarastų kamulio. Kokį bloką dabar išrašo. Čia Danielė Punksnytė, tačiau niekas nesuskubo prie Dovilės Urazaitės, kuri tęsė savo sėkmingą pasirodymą. 7-asis Dovilės taškas. Ir yra pelniusi praktiškai pusę Panevėžio komandos taškų ir po jos tritaškė tik tai minimali kibirkšties komandos persvara 17-16. Grigaliūnai. Sėkmingai pradėjo šias rungtynes, tiesa paskui šiek tiek sumažino savo apimtis polime, nuo tritaškiui patyrusiai žaidėjai atsako kita patyrusi krepšininkė Gabrielė Šulskė. Ir vėl 4 taškų pranašumas, kurį turi. Juoda apranga vilkinčios kibirkšties merginos. Čia kiek netikslus Vašrankaitės perdamas ir suklysta Panevėžio ekipa Gabrielė Šulskė. Rikioja komandos draugės. Ten pražanga. 77-ajam numeriui Miglė Kasarauskaitė. Pirmojos pražanga ir tai jau yra antroji komandinė Panevėžio pražanga. Ir čia keičiasi žaidėjas. Matysime dabar Eglė Kasarauskaitė ir Evelina Razgutė. Vietoj Miglės Kasarauskaitės ir Godos Vašurankaitės. Čia pameta kamuolį Danielė Punksnytė ir dar viena proga Panevėžio ekipui, taigi kol kas kibirkščiai nepavyksta atitrūkti. Apskritai rungtynių pradžioje praktiškai pusė pirmo kelinuko priekyje buvo Panevėžys, tiesa nesiseka kol kas pataikyti tolimų metimų ir Bukauskaitė dažnai atakuoja iš tolimos distancijos, tačiau kol kas tikslo pasiekė vos vienas jos tritaškis, o atakuotojų buvo 6 kartus. Taigi, jeigu kapitoniai pavyktų pagerinti savo pataikymą, galimybės Panevėžio ekipui kabintis iš šias rungtynes dar labiau padidėtų. Na, o čia keičiasi žaidėjas ir kibirkšties ekipoje. Neilga buvo pirma Agnės Černeiskytės Viešnagė aikštelėje vilkint kibirkšties komandos aprangą. Ja keičia Justina Miknaitė. Čia liks kamuolys Panevėžio ekipai. Gabrielė Šulskė ten bandė jį perimti. Vis dėlto kamuolys paliko aikštelę nuo Vilnietės rankų. Nu, čia dar vieno rokiruotė vidurio polėjų. Gretose Panevėžio ekipoje vietoj Jiltos Bungaitės vėl matysime Agnesą Garčinskaitę, kuri gana sėkmingai provokavo pražangas. Čia paskutinis desperatiškas metimas besibaigiant atakai skirtam laikui ir Bukauskaitė nepataiko į lanką. Ir nors ir paskui dar ten bandė kovoti dėl kamuolio, tačiau teisėjai užfiksavo atako skirto laiko pabaiga. 3 minutės užaistos šiame kelinuke, kol kas labai nerezultatyviai rungtyniauja abi komandos. 3-3. Iki štai šio Ugnės Grigaliūnaitės metimo ir Ugnė Grigaliūnaitė pelno jau 6 tašką ir kaip ir buvo rungtynėse su tarptautiniu universitetu, taip ir dabar yra viena iš pagrindinių polimo vedlių savo ekipoje. Na, kad Ugnė Grigaliūnaitė prisijungė prie šios komandos, tikrai stebinti tų, kas domisi moterų krepšinių, neturėtų. Dar praėjusiame sezone per B diviziono finalo ketverto kovas kalbėjau su kibirkšties VKM MRU komandos vyriausiai trenerė Jurgita Štrimikytė Virbickienė ir būtent jį išskyrė savo auklėtinę Ugnę Grigaliūnaitę kaip krepšininkė dėjusią didžiausią žingsnį į priekį ir padariusią didžiausią pažangą bei artimiausių metų turėsiančią papildyti vieną iš A diviziono ekipų.
Ir ta kipa ir yra pagrindinė kibirkšties komanda ir panašu, kad Ugnė Grigaliūnaitė ir šioje komandoje tikrai nepasimeta, nors tik antrosios jos žaidžiamos rungtynės, tačiau atrodo randa savo vaidmenį. Na, taip kaip Ugnė dirbo treniruotėse, buvo patenkintas ir dabar jau buvęs kibirkšties komandos treneris Rimantas Grigas, sakydamas, kad jį tikrai duoda nemažai konkurencijos Morgan Pullins, o čia mintas pertraukėlė. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL remėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Grįžtame minutės pertraukėlės, daugiau nei 4 minutės yra sužaistos antrajame jų kelinuke ir kibirkštis čia nuo turėtos 4 taškų persvaros. Po pirmųjų 10 minučių dabar jų nežymėje padidino iki 6. Na ir kol kas Panevėžiui tiesiog katastrofiškai nesiseka atakuoti žaidimo. Pataikoma vos 20% metimų, 2 taškai 3 iš 15 20% taiklumas, 3 taškai 2 iš 9 22% taiklumas. Ir kol tas taiklumas nepagerės, sunku tikėtis mesti iššūkį tokiai komandai kaip kibirkštis. Tiesa, turi savų kozerių. Panevėžio ekipa, kadangi taip prastai pataiko, yra daugiau erdvės atkovotiems kamuoliams ir būtent atkovotiems kamuoliams puolime, kurių jau sugrebė 10 Panevėžio ekipa, kai tuo tarpu kibirkštis vos 4. Ir čia poras gutės, 2 tiklių būdos metimų, vėl 4 taškai skiria komandas ir čia Eglė Zabotkaitė dabar yra subauduojama metant iš tolimos distancijos. Ten Davilė Saurazaitė atrodo net ir kreipėsi aukščiausiai, sudėjus rankas maldai, žiūri į viršų, tačiau jokios maldos jau nebepakeis to, kas padaryta. Pražanga užfiksuota ir patyrusi snaiperė Eglė Zabotkaitė galės išnaudoti šį nemokamą šansą pasigerinti tiek savo statistiką, tiek padidinti kibirkšties komandos atotrukį. Grįžo prie 6 taškų persvaros kibirkštis ir dabar 7 taškai skiria komandas, o tai yra didžiausia persvara, kurią pirmavo kibirkštis šios dienos rungtynėse. Panevėžio ekipa didžiausią pranašumą turėjo rungtynių pradžioje, kuomet pirmavo 4 taškais. Tiesa, paklaidos gali savo pranašumą ir padidinti. Kibirkšties ekipa grįžo į rungtynes ir Dalia Donskichytė, taip pat ir Viktorija Babič. Na, pažiūrėsime, gal daugiau šansų ir šių ukrainietė gaus pasikeitus treneriams. Na, taip pat neiš gero gyvenimo, ko gero yra aikštėje, jeigu būtų Martina Petrėnaitė, abejojo, ar ukrainietė čia rungtyniautų, nu, čia dar viena mintas pertraukėlė. Bet safe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL remėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt.
Baigėsim tas pertraukėlę, netrukus į pusės. Antrasis kelinukas ir čia tęsis kibirkšties komandos ataka. Priminsiu, kad kibirkštis turi didžiausią persvarą šias dienos rungtynėse. 15-18, 7 taškais pirmoje Vilnietės. Ta persvara galėjo padidinti viena rezultatyviausių krepšininkų kibirkšties gretose šiandien Ugnė Grigaliūnaitė. Pelniusi 6 taškus, tačiau jos metimas netiklus. Taip pat 6 taškus yra pelniusi ir Eglė Zabotkaitė. Ir būtent jos yra rezultatyviausios žaidėjos savo ekipoje. Aikštelė šeimininkių gretose rezultatyviausia yra Dvelė Saurozaitė. Tačiau Evelina Razgutė atrodo taip pat turi nusiteikimo būtina bent jau tarp rezultatyviausių. 6 jos taškas rezultatyviausia su 7 Dvelė Saurozaitė. Skersas perdamas Justinė Miknaitė, Miknaitės prasiveržimas. Į baudos aikštelę baigėsi dar 2 taškais ir Justinė Miknaitė vėl gražino. 7 taškų persvara, 5 ir Justinos taškas. Pirmajame kelinuke pasižymėjo 2 taškai su pražanga, dabar pridėjo dar vieną prasiveržimą. Išnaudojo savo stipresą savybės puolime Justinė Miknaitė. Nu, čia vėl tik tai 4 sekundės jau reikia atakuoti. Ir sužingsniuoja Evelina Razgutė. Dar ten rodo teisėjai, kad buvo šioks toks stumimo veiksmas prieš ją, bet teisėjai atiduoda kamuolį Dalį Donskihytei. 4:07 iki didžiosios pertraukos. Donskihytė suranda dabar Viktorija Babič ir taiklus ukrainietės metimas. Ir panašu, kad dar vieną minutės pertraukėlę turėsim, nu, labai derlingos rungtynės minutės pertraukėlėmis, taigi susitiksime po jos. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangias kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija. Patogu, greita, efektyvu. Nelašo pro šalį. Go SmartWay. Generalinis moterų LKL rėmėjas. Baigėsi dar vieną minutės pertraukėlę ir panašu, kad pastaruoju metu dažniau ilsisi žaidėjos ir dažniau tarėsi su savo treneriais negu kad rungtyniavo aikštelėje. Nežinau, kas įkvėpė komandas prašyti tiek daug minutės pertraukėlę. Atrodo, vaizdas aikštelėje kardinaliai nesikeičia. Skirtumas varijuoja tarp 7-9 taškų. 9 taškai yra būtent po pastarojo Viktorijos Babič metimo. Na, čia spaudimas, kurio kibirkštis pasižymėdavo visą šį sezoną kol kas. Viktorija Babič gali pataikyti tolimą metimą. To tiesa kol kas nepadaro, bet turi taiklę ranką ir būtent anksčiau Rimantas Grigas išskirdavo, kad Viktorijos Babič pagrindinė stiprybė yra taiklus tolimi metimai, nuo čia ir toliau. Spaudimas užklumpa nepasiruošusias Panevėžio komandos krepšininkės ir pirmą kartą jų atsilikimas pasiekė jau dviženklį ribą 11:31:20 ir panašu, kad dar ne vakaras, nes čia prarastas kamuolys suteikia galimybę dar labiau padidinti kibirkštį savo atotrūkį. Nu, atrodo, leido panevėžietėms pasijausti šių rungtynių šeimininkėmis pirmo kelnio pradžioje ir viduryje, tačiau paskui kibirkštis po truputį įrodinėja savo kaip favoričių statusą. Miknaitė, dar vienas prasiveržimas po krepšių, ten klumpa Miknaitė, na, negražiai atrodo tokie epizodai, žinant, kad na, Miknaitė yra viena dažniausiai besiveržinčių krepšininkių, turi dažnai problemų su achilais ir bet kokia aštresnė padėtis gali atnaujinti jos kojo problemas. Čia bandymas bėgti greitą ataką, Dalia Donskihytė ten pameta kamuolį, teisėjai švilpukai tyli ir
Abi komandos apsikeitė klaidomis, dabar grįžta prie Kibirkšties komandos krepšio, kur Panevėžio ekipa rengė ataką, bet ta ataka baigėsi klaida, kol galiausiai šitą klaidų virtinę nutraukė. Evelina Razgutė prasižengdama antrąjį kartą ir tai yra ketvirtojo komandinė pražanga, kol kas Kibirkštis šiame kelnuke yra prasižengusi tik vieną kartą. Taigi, jeigu reikės, kelnio pabaigoje dar galės išnaudoti bent tris taktinės pražangas Vilnietės. 2,5 minutės lieka iki didžiosios pertraukos. Zavodkaitė pataikiusi vieno tolimo metimo. Ten priminėjo kamuolį prie tritaškio. Vėl. Daug juda kamuolys aplink tritaškį. Justina Miknaitė. Ką ir sakiau, gali pataikyti Justina Miknaitė. Tiesa pati ne visada renkasi tolimo metimo, bet Justina Miknaitė tampa pirmąją. Šių rungtynių dviženklininkė 10 taškų yra pelniusi Justina. Rezultatyviausia savo komandos krepšininkė ir jau 14 taškų skiria ekipas. Razgutės prasiveržimas į baudos aikštelę baigėsi prarastu kamuoliu. Ir dar vienas šansas bėgti Dalia Donskihytė. Nesimeta Eglė Zabotkaitė, iš čia kiek sudvejojusi Eglė labai netaikliai atakuoja iš aikštelės kampo. Urtė Bukauskaitė įsiųstas kamuolys adresato nepasiekė. Ir panašu, kad klaidos yra šiandien tai, kas geriausiai apibūdina Panevėžio ekipos žaidimą. Jau 12-oji klaida, o dar nėra sužaista net pirmoji rungtynių pusė. Ir lygiai taip pat pataikymo procentas ir toliau negerėja, atakuojant žaidimo 23% prieš titulą ginančias čempionės sunku tikėtis pozityvaus rezultato. Na, neblizga ir Kibirkštis 44% taiklumas, tačiau bet kuriu atveju jis yra beveik dvigubai geresnis negu Panevėžiečių. Donskihytė. Ir toliau ten nardo baudos aikštelė, atmestas kamuolys. Gabrieliai Šulskiai, jos metimas netaiklus, tačiau kovoje dėl kamuolio buvo užfiksuota pražanga. Čia atrodo nekyla nuo parketo. Panevėžio komandos krepšininkė Dovilė Saurazaitė atrodo vis dėlto pati savo kojomis palieka aikštelę. Na, norėtųsi tikėtis, kad nieko baisaus nenutiko ir Dovilė galės dar savo komandai padėti, vietoj jos matysime Šeilą Gudinskaitę, tačiau bet kuriu atveju. Be Dovilės Urazaitės nelabai ir yra šiandien variantų polime. 7 taškus pelnė Dovilė, 6 pridėjo Evelina Razgutė ir tai yra viskas. Jeigu kalbam apie krepšininkės, kurios pelnė daugiau negu 2 arba 3 taškus, o tokių taip pat yra tik tai 3. Taigi, kol kas neturi daug variantų polime ir kaip dabar reikėtų tokios patyrusios krepšininkės kaip Kristė Timofejeva, taip pat savo laiku žaidusi Kibirkšties ekipoje ir buvusi jos kapitone. Čia jau tik 4 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, dar viena klaida. Jau 13-oji per pirmąją rungtynių pusę. Ir prasideda paskutinė. Pirmosios rungtynių pusės minutė. Čia ir toliau. Pozicinės atakas rengia Kibirkštis. Atrodo, kad nuo Iltos Bungaitės kamuolys palieka aikštelę. 7 sekundės Kibirkšties ekipos atakai. Donskihytė grąžins kamuolį žaidimą. Ir čia Viktorija Babič. Viena ranka puskabliu taikliai atakuoja krepšį ir atrodo vienas sėkmingesnių rungtynių ir Viktorijai Babič. Šiame sezone paskutinė Panevėžiečio ataka, Tomo Puilokaitė pasirodė aikštelė, graži, čia dabar verpstė, tiesa ten nieko išpešti nepavyko, gauna dar bloką nuo Viktorijos Babič, Tomo Puilokaitė. Ir jau lieka tik tai 6,5 sekundės iki kelinuko pabaigos, tiesa 3 mažiau gali kamuolį laikyti Panevėžietės. Reikia galvoti apie metimą, Bungaitė atakuoja iš
tolimo vidutinio nuotolio, nepataiko, ar dar spės išmesti kamuolį Donskį Hytę. Atrodo, kad ne, vis dėlto nei metimas taiklus, nei jis atliktas laiku, taigi viskas. Baigėsi pirmojo rungtynių pusė ir ja, dėka labai sėkmingai sužaisto antro kelinuko, kibirkštis laimi. Rezultatų 36-20, kibirkštį prieki kol kas veda Justina Miknaitė, pelniusi 10 taškų, po 6 pridėjo Eglė Zabotkaitė ir Ugnė Grigaliūnaitė. Na, Panevežio negelbsti kol kas 7 Dovilės Aurazaitės ir 6 Evelinas Razgutės taškai. Taigi dabar didžioji pertrauka čia Panevežyje Kalnapilio arenoje, palsėkime ir mes ir netrukus sustiksime, po 15 minučių sugrįžę į trečiąjį šių rungtynių kėlinį. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus, tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus, dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Imergas, inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo, tai mes. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija. Patogu, greita, efektyvu. Nė lašo pro šalį. Go SmartWay. Generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija. Patogu, greita, efektyvu. Nė lašo pro šalį. Go SmartWay. Generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija. Patogu, greita, efektyvu. Nė lašo pro šalį. Go SmartWay. Generalinis moterų LKL rėmėjas.
aš praradau laiko nuovoką. Tai grįžtame į rungtynės Panevėžyje, čia jau prasidėjo trečiasis kėlinukas. Ir kaip matome ir toliau, Kibirkšties komanda demonstruoja savo pranašumą. 42-20. Jau lieka tik taip 4 sekundės iki atakai skirta laiko pabaigos. Ir dar vienas netiklus Viltas Bungaitės metimas. Čia Dalia Donskihytė ieško laisvų komandos draugių, ten dvigubinama. Livija Sakevičiūtė ir atrodo, kad suklysta Kibirkšties ekipa. Ir toliau. Per pirmasis dvi sužaistas minutės trečiajame kėlinuke nieko nepridėjo. Kol kas Panevėžio ekipa. Dovilė Saurazaitė sėkmingiausiai žaidusi pirmuosius du kėlinius Panevėžio ekipoje. Dabar klysta. Ir padovanojo dar vieną kamuolį Dalia Donskihytė. Šios prasiveržimas, du taškai. Ir panašu, kad turėsime minutės pertraukėlę. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nė lašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Grįžtame pamintas per traukėlės ir čia 7:26 sekundės lieka žaisti iki trečiojo kelnuko pabaigos, o vaizdas kol kas aikštelė šeimininkiams nesitaiso. Per rungtynių pertrauką buvo jokaujama Panevėžio komandos vadovų, kad Panevėžietės geros merginos išauklėtos davė Kibirkščiai pasirodyti ir įgyti pranašumą, tačiau panašu, kad tas geras pasirodymas Kibirkšties tęsiasi ir trečiajame kėlinuke ir jau galbūt būtų laikas aikštelė šeimininkėms rodyti savo namų darbus ir savo pasiruoštus dalykus, nes kol kas klaidos ir netaiklus metimai yra tai, ką galima labiausiai pasakyti šiandien apie Panevėžio ekipo, čia Grigaliūnaitės. Dar vienas metimas ir pataiko dabar Ugnė Grigaliūnaitė. Ir toliau sėkmingas rungtynės žaidžiai. Taigi, Ugnės Grigaliūnaitės įsijungimas yra vienas iš šių rungtynių šviesulių. Matėme taip pat debiutuojančią Agnę Černeckytę, tiesa, daug šansų šiandienai nesulaukė, na gal nereiktų ir tikėtis iš Agnės iš karto tokio žaidimo, kokį jį demonstruodavo Klaipėdos Neptūno ekipoje, nes būtent tuo met ji turėjo savo labai aiškiai išreikštą vaidmenį, būdavo vieno komandos lyderių, žaidė tos ekipos ilgus metus ir ten dažniausiai žaidimas ir sukdavosi apie ją. Čia, kaip sakė trenerė Sandra Linkevičienė, kol kas tik tai porą treniruočių turėjo su komanda Agnė Černeckytė, taigi reikės laiko, kol įsijungs į žaidimą Černeckytė. Nu, čia yra kitų krepšininkų, Urtė Bukauskaitė dabar po ilgos pertraukos pataiko savo metimą. Čia Donskihytė ir toliau. Įsiveržė baudos aikštelę, Livijos Sakevičiūtės tolimas metimas netaiklus. Bet tęsis Kibirkšties ataka, kadangi buvo užfiksuota žaidimas koja, naujas 14 sekundžių skyrė Kibirkščiai teisėja Milta Slaučinskaitė, nuo
Vėl rokiruoti vidurio polėjo pozicijoje, vietoj Julitos Bungaitės matysime. Agnesė Garčinskaitė, čia Grigaliūnaitė. Dar vienas jos tiklus metimas ir toliau. Ugnė Grigaliūnaitė jau antrose rungtynėse iš eilės, kuriuose jį žaidžia. Kibirkšties ekipoje renka bent dvi ženklių taškų skaičių. Pirmose 11, dabar jau 10. Ir tikrai dar ne vakaras, nes lieka 5 minutės ir 45 sekundės iki trečio kelnuko pabaigos ir visas ketvirtas. Taigi perspektyva dar padidinti. Ta taškų kraiti gyva. Čia Bukauskaitė antro išėlės metimo nepataiko ir vėl į priekį lekia. Dalia Donskichytė kol kas niekas jos nesugaudo, lyg ir galėjo atakuoti pati, renkasi variantą perduoti Eglei Zabotkaitei. Ir čia tęsis kibirkšties komandos ataka. Nu, vietoj Dalios Donskichytės vėl grįžta Gabrielė Šulskė. Na, žinau, kad šias rungtynes stebi ir praėjusią sezoną tiek kibirkšties, tiek ir viso Baltijos moterų krepšinio lygos čempionato. Naudingiausia krepšininkė Gintarė Petronytė, tai linkėjimai jai. Smagu, kad net ir žaisdama Turkijoje neapleidžia savo būsios komandos ir seka, kaip jai sekasi žaisti šios dienos rungtynėse. Ir panašu, kad kibirkšties merginos turėtų Gintarės nenuvilti. Pirmauja rezultatų 50-22. Čia pavyko įveikti tą tokį mini improvizuotą spaudimą vilnietėms ir tęsis jo ataka. Tiesa, kurį laiką atrodė, kad be variantų, bet čia Eglė Zabotkaitė. Kai variantų pritrūksta, duokit kamuolį Eglei Zabotkaitei prie tritaškio ir Eglė savo reikalų sutvarko ir ji taip pat. Tampa dviženklininkė, 12-asis Eglė Zabotkaitės taškas. Saurazaitė. Netaiklus Dovilės Saurazaitės metimas. Ir taip jau įpusėjo trečiasis kelinukas, nežinau. Ar kažkas dar čia šiame kelinuke turi iliuzijų, kad vaizdas pasikeis į aikštelės šeimininkių pusę? Jeigu pirmasis kelinukas, kuris baigėsi rezultatu 13-17, dar nieko blogo nežadėjo, tai po antrojo jau aiškėjo, kas šiose rungtynėse vis dėlto yra tikrasios favoritės. 19-7 jį laimėjo kibirkštis, tai trečiai kol kas kibirkštis laimė 17-2. Na ir metant po vienženklį skaičių taškų per kėlinį, sunku tikėtis rimtos kovos, žaidžiant su lygos lyderėmis, net ir savo aikštelėje. Čia vėl aikštelėje matysime Viktoriją Babič, gaunu daugiau žaidimo laiko šiandien ir ji. Čia sprūsta kamuolys Gabrielė Šulskė ir atiteks Panevėžio ekipai. Trys minutės ir 57 sekundės iki trečio kelnuko pabaigos. Aukštikalnytė susimedžioja kamuolį. Tiesa, ten perdavimą nutraukė Miglė Kasarauskaitė, taigi turėjo galimybę Panevėžys čia surengti ataką, bet ta galimybė gana greitai išsprūdo iš rankų. Nu, tiksliau ją pačiupo Sinti Aukštikalnytė, perimdama kamuolį. Viktorijos Babič, dar vienas metimas netaiklus. Viktorija Babič, šiandien yra pelniusi 4 taškus. Už rankaitį. Mestas kamuolys į baudos aikštelę Agnesei Garčinskaitei, netaiklus metimas, oi, kaip dabar netaikliai atakuoja Dovilė Saurazaitė. Šurankaitė taip pat. Na, tiek daug netaiklių metimų ir tiek netaiklių, kad metimai net neliečia lanko ir galiausiai baigėsi atakai skirtas laikas. Čia ne visai sėkmingas perdavimas Gabrielė Šulskė, tačiau kadangi per Gabrielės nieko nebuvo, kamuolį išsaugoti pavyksta. Zabotkaitė baudos aikštelėje, 2 taškai su pražanga Eglė Zabotkaitė ir toliau tęsia savo sėkmingą pasirodymą. 14-asis Eglė Zabotkaitės taškas. O čia Miglė Kasarauskaitė, antrojos pražanga, na, nors Panevėžio ekipa dažniau pažeidžia taisyklės, tačiau dar nėra krepšininkių, kurios būtų surinkusios 3 pražangas, nuo čia mintas pertraukėlė.
BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL remėjas. Imergas – inovatyvių šilumos siurblių gamintojas. Imergas ieškokite specializuotose salonuose. Baigėsim tas pertraukėlę, gražų skaičiai. Dega švieslentė, 22 prie Panevėžio, 55 prie kibirkšties ir ne dėl to, kad palaikyčiau kažkurią iš komandų, tiesiog tokia jau to skaičių magija kol kas šiandien yra palanki vilnietams, tačiau viską, ką susikūrė pačios savo rankomis. Na, kažkiek prisidėjo ir Panevėžys, kadangi kol kas labai netaikliai atakuoja ir labai dažnai klysta ir jeigu antrame kelinuke būtų geresnį pataikymą demonstravusios Panevėžio merginos, ko gero nebūtų taip greitai leidusios atitrūkti. Kibirkščio, kaip žinia, pirmaujančiai komandai greičiau netitrūkus ir tas klampesnis žaidimas gali tęstis ilgiau. Čia vėl pasirodo aikštelė Agnė Černickytė. Pažiūrėsime, koks bus antrasis jos išėjimas. Saurazaitė. Jos tolimas metimas ir Dovilė Saurazaitė vis primena apie save pirmoji dviženklininkė savo ekipoje. Ir apskritai, vos penkios krepšininkės šiandien yra pelniusios taškus Panevėžio ekipoje. Grigaliūnaitė, dar du taškai ir vėl surasta Ugnė Grigaliūnaitė. Maitina ją kamuoliais kibirkšties merginos, 12-asis Ugnės taškas. Jau pagerino rezultatyvumo rekordą kibirkšties ekipoje, 11 penktadienį, 12 šiandien. Na tiesa, reiktų paminėti, kad ir varžovės penktadienį buvo gerokai pajėgesnės. Šiuo metu Lietuvos moterų krepšinio lygos A-diviziono lyderės LSS Tarptautinio universiteto merginos. Čia aukšti kalnytė nuo kranto iki kranto, netaiklus jos metimas. Ir dabar gali kažką panašaus pakartuoti Panevėžio ekipa. Tiesa, greita taka baigėsi pataikymu į koją pačiai Godai Vašrenkaitį, o tai reiškia, kad kamuolys atiteks varžovėms, kibirkšties ekipai. Prasideda prieš paskutinę trečią kelinuko minutę. Ir čia keičiasi žaidėjos, bet į Dovilės Urazaitės vėl matysime Šeilą Gudinskaitę. Na, po to, kai antrajame kelinuke ten taip skausmingai nukrito Dovilės Urazaitė, visokių minčių buvo, kad galbūt ir negalės tęsti rungtynių. Vis dėlto jį jas tęsia, taškus pelno, o čia Gabrielė Šulskė vėl primena apie save. Penktasis Gabrielė Šulskės taškas ir jau 60-25, 35 taškų pranašumo turi kibirkštis. Intrigos jokios, kol kas Panevėžys net nerenka taško per minutę šios dienos rungtynėse. Ir su tokiu bedančiu polimu mesti kovo dukartiniams šalies čempionėms yra neįmanoma. Simti aukštį kalnytę. Vėl jos rankose kamuolys, dar vienas prasiveržimas, du taškai su pražanga Sinti aukštį kalnytę. Išnaudoja savo aštrumą ir pelno ketvirtąjį tašką. Čia keičiasi žaidėjas. Urta Bukauskaitė sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio, o Agnės Igarčinskaitė išfiksuota pražanga, pirmoji. Sinti aukštį kalnytę. Įmeto baudos metimą, taigi penktasis Sintijos taškas. Na, kol kas iš žaidusių krepšininkių šios dienos rungtynėse taškų nepelnė tik tai. Kalba apie kibirkštį, žinoma. Danielė Punksnytė ir Agnė Černeckytė. Danielės jau kuris laikas nematėme aikštelėje. Agnė yra aikštelėje dabar ir būtent ji gražins kamuolį aikštelę dabar.
prasideda paskutinė. Trečio kelniuko minutė. Ir prieš Ugnę Grigaliūnaitę pažydžia taisyklės. Agnesė Garčinskaitė antroji jos pražanga per dvi atakas. Černeckytė gauna kamuolį visiškai laisva, netaiklus Agnės metimas. Šiaulės Gudinskaitės rankose kamuolys. Mišrankaitė dabar dviem žaidėjomis rungtynė Panevėžio ekipa. Bandymas įmesti kamuolį Liutai Bungaitei, dvigubinama gynyba ir panaudoja taktinę pražangą Sintė Aukštikalnytė, tai yra tik antroji komandinė kibirkšties pražanga, pirmoji Sintės Aukštikalnytės. Gudinskaitė į būdos aikštelę, gražus prasiveržimas, Šeila Gudinskaitė. Nedidukė gynėja, tačiau vėl primena, kad yra veržli ir gali užbaigti tokias atakas, o čia paskutinė kibirkšties ataka. Gabrielė Šulskė ramiai savo. Užmušinėja sekundės, jau tik tai septynios lieka iki kibirkšties atakos pabaigos, tiesa, dar pažydžia taisyklės. Godova Šrankaitė kelia į viršų ranką, antroji Godos pražanga. Ir toliau tik po antrąją pražangą daugiausiai užsidirbusios yra kibirkšties merginos. Jų dabar nevardinsiu, nes tiesiog lieka tik tai 6 sekundės kelinuke, taigi kelinio pabaiga žaidžia kibirkštis ir sėkmingai ją sužaidžia Sintė Aukštikalnytė. Viskas, aidis finalinė sirena trečiojo kėlinio, kuris skelbia, kad rezultatų 65-27. Net 38 taškais po trijų kėlinių pirmauja kibirkštis, dabar poros minučių pertraukėlį ir netrukus susitiksime ketvirtajame šių rungtynių kėlinuke. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo – tai mes. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nė lašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Prasideda ketvirtasis BCI Baltijos moterų krepšinio lygos rungtynių tarp Panevėžio ir Vilniaus kibirkšties komandų kelnys. Ir čia pagaliau nutiko tai, ką prognozavau jau šių rungtynių eigoje. Agnė Černeckytė pelno pirmuosius taškus vilkint kibirkšties komandos aprangą ir tą padaro jai geriausių žinomų būdų metant iš tolimos distancijos. Ir po šio Agnės Černeckytės tritaškio buvo pasiekta rekordinė persvara 41 taškų pirmauja. Kibirkšties ekipa ir visiškai be prošvaisčių šiandien aikštelė šeimininkėms, kurių gretose nerungtyniauja jų geriausia žaidėja Kristė Timofejeva. Kaip minėjau, rungtynių pradžioje dėl nugaros skausmų negali rungtyniauti Kristė ir tai stipriai palengvina kibirkšties komandos veiksmų šios dienos rungtynėse. Na, nesakau, kad su Kristė Panevėžys būtų šių rungtynių favoritas, tačiau bent jau priešintis tikrai būtų galima gerokai atkakliau. Čia nepavyko nieko susikurti atakoje Panevėžio ekipoje ir tęsiasi ataka. Na dabar Danielė Punksnytė galėtų pelnyti taškus ir taptų paskutinę
kibirkšties krepšininkė, kuri būtų pelniusi taškus. Dar vienas dalykas, kas taip pat krenta į akis šios dienos rungtynėse, tai matome grupelę Panevėžio Lietkabelio sirgalių, kurie taip pat šiandien palaiko moterų krepšinio komandą Panevėžys. Per didžiąją pertrauką teko kalbėtis su vienu jų atstovu, tai jis sakė, kad kaip krepšininkai turi treniruotis, taip pat ir sirgaliai turi treniruotis ir sirgaliai palaikydami Lietkabelio komandą atėjo čia ir palaikyti taip pat ir moterų krepšinio komandos. Na ir panašu, kad tas palaikymas kol kas, kad ir stipriai nepadeda, bet dabar tas pertraukėlė galbūt kažkokias korekcijas įneš. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija, patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Go SmartWay, generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Baigęs mintis pertraukėlę, na ir visą ją stebėjau, kaip čia dalyvauja Panevėžio komandos fanai, tai tikrai jų nuotaikos niekiek nesubiūro, nors ir skaičiai švieslentė lyg ir bilotų, kad Panevėžio ekipai švelniai tariant sekasi vidutiniškai, bet fanai tikrai palaiko maksimaliai. Kol kas ir suteikia tą tokį teigiamų emocijų pliūpsnį čia visiems susirinkusiems. Greita pražanga prieš Danielę Punksnytę. Tai buvo tik pirmoji komandinė pražanga, taip pat pirmoji ir asmeninė Šeilai Gudinskaitė. Vis dar tie patys skaičiai, švieslinti 27-70. Ir jaunai Panevėžio komandai tai bus geras meistriškumo testas pasitikrinti, kaip jie atrodo ne tik prieš jaunesnės komandas iš Rygos, kaip šią savaitę susitiko su tiek Rygos Tradinio universitetu, kuriai buvo po kaklios kovos nusileista, taip pat prieš Rygos BBS penktadienį laimėta, tačiau kaip ir atrodo prieš komandas, kurios kaip kibirkšties atveju šį sezoną nors ir baigė pasirodymą, tačiau žaidė Europos taurėje. Ir panašu, kad tas atotrukis vis dar yra didžiulis. Čia jau lieka tik tai 2 sekundės iki atakos pabaigos, bet net ir jų nepavyko išlaukti Panevėžiui. Pirmoji kartu suklysta, bet čia perimtas kamuolys ir Urtė Bukauskaitė. Nors ir taškų nepelno, bet galės juos pridėti 2 baudų metimais. Sinti Aukštikalnytė. Trečioje pražanga ir Sinti Aukštikalnytė tik dabar. Ketvirtajame kelinuke sužaidus 2 minutės ir 14 sekundžių tampa pirmąją krepšininkę apskritai aikštelėje, kuri prasižengia 3rd kartą. Taigi kol kas jokių problemų dėl pražangūno, bet ir rungtynės leidžiančios tikėtis, kad tų problemų ir nebus, nes na, tikrai 2 labai skirtingų lentynų komanda žaidžia. Ir čia tiesiog naudoti pražangas, nežinau, kiek tai padėtų Panevėžio ekipai šiose rungtynėse. Garčinskaitės netaiklus metimas, kovoja dėl kamuolio Panevėžietės, atkovoti pavyksta. Kamilė Žukaitė netaiklus jos tolimas metimas ir išmuša kamuolio Viktorija Babič bei palieka dar 12 sekundžių šiai Panevėžio ekipos atakai. Gražina kamuolį Godavo Šrankaitė, prie Urtės Bukauskaitės, Livija Sakevičiūtė,
Ir jokių variantų išsimesti taip norimo tolimo metimo. Na, šiandien Urtei Bukauskaitei nepavyko pateisinti 2022 metų snaiperės titulo, kurį iškovojo Druskininkose vykusios Karalienės taurės turnyro konkurso metu. Šiandien Urtė Bukauskaitė yra pataikiusi vos vieną tritaškį iš 8, vieną dvitaškį iš 6 ir pataikiusi 2 metimus iš 14 yra pelniusi 6 taškus. Taigi kapitoniai rungtynės labai nesiklosto. Kol kas būtent jos pataikymo procentai yra prasčiausi. Na ir ta rungtynių tema, kuri buvo tiek antrajame kelinukė, tiek trečiajame, panašu, kad tęsiasi ir ketvirtajame, nes metimai žaidimo. Panevėžio ekipa jos vis dar meto 20% tiklumų, netgi 20% jau nebėra, 19%, 9 iš 46, 2.6 iš 30, 20% tiklumas, 3.3 iš 16, 18% tiklumas. Taigi, na, tai pataikyti ir žaisti prieš kibirkštį tikrai yra naivoka. Tikėtis kažkokių sėkmingų rezultatų. Čia pavyko perimti kamuolį panevėžietėms. 70-30, apvalus 40 taškų deficitas, jeigu žiūrint iš aikštelės šeimininkų perspektyvos. Saurazaitė iš panašaus kampo trečiame kelinuke buvo pataikiusi tolimą metimą. Dabar kamuolys net neliečia lanko, Davilė atsiprašo. Ir ketvirtoji Sintijos aukštikalnytės pražanga, taigi visai neseniai užsidirbusi trečioje, dabar gauna ir ketvirtoje. Čia kol kas lieka aikštėje, na, tokiam skirtumui esant tikrai jokios bėdos, net jeigu ir gautis, tik užtikalnyti paskutinėje penktąją pražangą. Čia Miglė Kisarauskaitė, pirmieji jos taškai iš jos nesrungtynėse. Krepšininkė renkanti po 8 taškus šiame sezone. Kol kas, bent jau šiose rungtynėse, tikrai puolime didelių kalnų nenuvertė. Užtikalnyti. Jos tolimas metimas netiklus. Danielė Punksnytė ten negavo kamuolio. Grigaliūnaitė išprovokuoja pražangą ir toliau. Ugnė Grigaliūnaitė labai sėkmingai rungtyniauja 12 taškų jos sąskaitoje. Eglė Kasarauskaitė išfiksuota pirmoji pražanga ir tai yra trečioji komandinė Panevėžio ekipos pražanga. Kibirkštis jau yra išnaudojusi pražangų limitą. Ugnė Grigaliūnaitė ir toliau taiklį atakuoja. Yra pataikiusi 5 dvitaškius iš 9 ir dabar jau visas 3 mestas baudas. Na, tik prikalbėjau, kad visas 3 mestas baudas ir ketvirtąją metą pro šalį. Ugnė Grigaliūnaitė lieka su 13 taškų. 6 minutės lieka iki šių rungtynių pabaigos. Užtikalnytė ten drąsiai medžiojo kamuolį, nebijodama, kad bet koks aštresnis veiksmas gali užbaigti jos rungtynes. Na, bet nugalėtojai neteisiami, čia gražus, perdavimas Černeckytė, Agnė nusprendė vis dėlto neatakuoti. Tęsiasi kibirkšties ekipos ataka ir tuos tokius skersus perdavimus bent jau antroje rungtynių pusėje gana dažnai nuskaita. Panevėžio ekipa kartais ir pavyksta perimti kamuolį. O vietoj Viktorijos Babič vėl matome Gabrielę Šulskę. Šiandien Gabrielė yra surinkusi 5 taškus, lygiai tiek pat kiek ir Viktorija Babič. Įmestas kamuolys Grigaliūnaitė, šį kartą jas metimas netiklus. Kisarauskaitė, ten kiek per giliai gaudė kamuolį Miglė Kisarauskaitė ir dar viena klaida. Kalbant apie klaidas, Panevėžio ekipa šiandien jų padarė jau 25. Na, panašiai to lygiai, nes 13 klaidų buvo po pirmų dviejų kelinių, dabar 25, dar 5 minutės, tikėtina, kad dar bent porą klaidelių įsirašys. Černeckytės dar vienas tolimas metimas, šį kartą pro šalį. Ir Bukauskaitė atkovoja kamuolį. Saurazaitė ten aštrina žaidimą ir išprovokuoja pražangą. Danielė Punksnytė. Antroji pražanga. Ir kadangi kibirkštis jau buvo pažeidusi komandinių pražangų limitą, Dovilė Saurazaitė meta būdos metimus. O dabar švieslentėje matome degant lygiai 5 minutės iki šių rungtynių pabaigos.
Čia Tomas Taučius leidžia ir šiek tiek mažiau rungtyniaujančią Tomą Pulokaitę. Sinti Aukštikalnytė rikiuoja savo komandos draugės. Na, dabar žaidėjų, kurios galėtų būti nominaliomis žaidėjomis, yra net keturios. Tiek Aukštikalnytė, tiek Paunksnytė, tiek Agnė Černeckytė, tiek ir Gabrielė Šulskė. Įdomus toks penketas, keturios mažos žaidėjos ir viena didelė Ugnė Grigaliūnaitė. O Panevėžio komandos fanai ir toliau, nepaisant skirtumo, palaiko komandą, girdis ir būgnai, girdis ir skanduotės, girdis ir plojimai. Nors smagu, nes paprastai moterų krepšinyje susilaukti fanų pavyksta retoje arenoje. Jeigu Vilniečių tvirtovėje, Jeep arenoje apskritai, į rungtynę susirenka, nu, daug dievė, iki 40 žiūrovų. Ir čia tą sakau su labai dideliu avansu. Daugiau žiūrovų matome LCC tarptautinio universiteto Michelson centre. Tai čia Panevėžyje, tokioje didelėje Kalnapilio arenoje, gal ta fanų grupelė ir netrodo pati didžiausia, tačiau ji tikrai yra girdima ir tikrai manau, kad pačiams krepšininkėms malonu žaisti tai palaikant sirgalių, ir kas galėtų paneigti, kad būtent dabar ta fanų sukuriama emocija užkūrė Dovilės Urozaitė pataikyti dar vieną metimą. Nu, čia Sinti Aukštikalnytė, kitoje aikštės pusėje išprovokuoja. Ir tas Bukauskaitės pirmąją pražangą ir stosis mesti baudos metimu. Pelno savo 8 tašką Sinti Aukštikalnytė. Ir dvigubai pirmauja dabar kibirkštis. 72-36. 4 minutės ir 20 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Ir antrąjį baudos metimą realizuoja Aukštikalnytė. Čia kamuolys liečia koja ir liks Panevėžio ekipai. Ir toliau, nepaisant didžiulio skirtumo, pasitinka iš arti kibirkšties merginos savo varžovės ir taip duoda tų meistriškumo pamokų, kaip žaisti prieš spaudimą. Čia atrodo pavyko tą spaudimą išgliaudyti ir Toma Pulokaitė pagavo ten Ugnė Grigaliūnaitė ant judesio ir dabar stosis mesti baudos metimu Toma Pulokaitė. Nėra dar pelniusi taškų šias nuo rungtynėse, taigi galimybė ir jai atsidaryti. Taikli pirmoji bauda. Prieš šias rungtynes labai šlifavo tolimus metimus Toma Pulokaitė, tačiau galimybių išsimesti jų šiandien daug ir neturėjo, bet vis dėlto taškais šiose rungtynėse atsižymėjo. Na, baudos metimų linijos 73-38. Lieka 4 minutės iki rungtynių pabaigos. Čia neatskyti. Mata kamuolį Danieliai Paunksnytei, netaiklus Danielės metimas. Na, kaip žinia, Danielės stiprybė ir yra taiklus tolimi metimai. Šiandien kol kas tos stiprybės nematėme materializuojantis. Vis dėlto dar lieka 3 minutės ir 40 sekundžių, per kurias tikrai gali bent vieną tolimo metimą Danielę pataikyti. Aukštikalnytė. Vėl būtent jį rikiuoja savo komandos draugės. Čia dabar perdimas per nugarą. Ir Agnė Černeckytė pataiko tritaškį, ko gero gražiausia šių rungtynių ataka, lyg ir iš giedro dangaus čia. Nieko gražaus pačioje atakos pradžioje negalėjau tikėtis, bet išradingas Aukštikalnytės perdimas, taiklus tolimas metimas ir moka pasimėgauti krepšinių šios merginos. Netgi ir prie didelio rezultato susikuria savo pramogų, o čia dar Černeckytė ir perima kamuolį, tiksliau nukrentais jai baudos aikštelę. Ir dar viena proga kibirkščiai padidinti savo atotrukį ir toliau dvigubi skirtumai. Šį kartą 76-38, Aukštikalnytės tolimas metimas netaiklus, ten Grigaliūnaitė nusprendė nekristi ant kėdžių, nes jau kamuolys buvo toks, na, galima sakyti, netraukiamas. Čia trigubas keitimas, matysime Garčinskaitę, Gudinskaitę ir Vašurenkaitę Panevėžio ekipoje. O vietoj Gabrielės Šulskės matysime Liviją Sakevičiūtę, taigi šiek tiek padidina jėgos po krepšių Sandra Linkevičienė.
čia kiek neužtikrintai gaudė kamuolį Eglė Kasarauskaitė ir ten prie jos iškart prisistato Sintė Aukštikalnytė. Tęsis Panevėžio ekipos ataka 2 min. 34 sekundės iki rungtynių pabaigos. 13 sekundžių dar šiai Panevėžio ekipos atakai. Šeiva Gudinskaitė veržysi baudos aikštelį ir išprovokuoja pražangą. Ten kamuolys išsprūdo pačiai Šeilai, bet vis dėlto teisėjai nusprendė, kad nebe Ugnės Grigaliūnaitės pastangų. Ugnės Grigaliūnaitės tai yra taip pat ketvirtoja pražanga. 13 taškų ir 4 pražangos. Tokia yra Ugnės Grigaliūnaitės statistika. Šeila Gudinskaitė pataiko baudos metimą. Antrasis netaiklus, tačiau gal viskas netgi ir baigėsi ir geriau Panevėžio ekipai, nes kamuolys liko aikštelės šeimininkėms. Ir dar viena proga surengti ataką. O Šrankaitė į baudos aikštelę, jos metimas netaiklus ir čia kamuolį sugrebė. Sintė Aukštikalnytė. Na, dažniausiai taip persivarysiu kamuolį Aukštikalnytė pati ir užbaigė ataką. Šį kartą taip nenutiko. Pozicinė kibirkšties ekipos ataka. Niekur jau nebeskuba Vilnietės, puikiai suprasdamas, kad kiekviena tiksinti sekundė artina jas link dar vienos pergalės BetSafe Baltijos moterų krepšinio lygos čempionate. Černeckytės dar vienos tolimas metimas netaiklus. Ten Aukštikalnytė bandė medžioti kamuolį, vis dėlto išvengė tiek perimto kamuolio, tiek be abejo ir penktosios pražangos. Kasarauskaitė. Netaiklus Eglės metimas, bet ir dar vieną kamuolį puolime atkovoja Panevėžys. Ir tai yra taip pat viena iš šių rungtynių temų. Jeigu nepavyksta pataikyti ir jeigu pavyksta dažnai klysti, tai bent jau kas dar pavyksta, tai yra kovoti kamuolius puolime. 20 kamuolių puolime šiandien atkovoja Panevėžio ekipa ir na, bent jau už tai jas tikrai galima pagirti. Kibirkštis kol kas yra atkovojusi 9 kamuolius puolime. Tiesa, kai komanda geriau pataiko ir viskas sprendžiasi pirmoje opcijoje, tai gal ir tų galimybių nėra tiek daug tiems antriesiams šansams. Minutė ir 5 sekundės iki rungtynių pabaigos. Ir čia dar viena minutės pertraukėlė, kurios prašo Sandra Linkevičinė. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pamiršk sprangės kapsulės ir atšviežink savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija. Patogu, greita, efektyvu. Nė lašo pro šalį. Go SmartWay. Generalinis moterų LKL rėmėjas. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Baigėsi ko gero paskutinė šių rungtynių rimtas pertraukėlė, nes jau lieka tik minutė ir 5 sekundės iki jų pabaigos. Rezultatas toks, kuris, na nežinau, ar palieka dar kažką abejojantį šiandien kibirkšties komandos pergalę. 76-39 Vilnietės pirmauja. Ir jeigu pirmasis kelinukas dar neįtikino, kad kibirkštis šiandien pervažios kaip su volu savo varžovės, tai visi kiti, na gal ne visi kiti, gal labiau antras ir trečias, kuriuos kibirkštis laimėjo atitinkamai 19-7 ir 29-7, pakloja pamatus šiai pergaliai. Ketvirtasis kelinukas kol kas yra Panevėžio ekipos persvaroje 12-11 pirmauja Panevėžietės, bet tai mažai ką keičia, na nebent dėl garbės dabar žaidžia Panevėžietės. Godavo Šrankaitė pataiko tolimą metimą ir dar kiek sumažina kibirkšties persvarą. 37 sekundės. Čia neatskaitė. Nesiryžo kol kas atakuoti dar kartą iš toli. Čia kertai būdo sikštelė Sintė Aukštikalnytė, jos metimas netaiklus. Ir jau ko gero paskutinė arba viena paskutinių Panevėžio ekipos atakų. Ten greitai atakavo Šeila Gudinskaitė, galbūt dar tikėjosi surengti dvi atakas prieš vieną, bet ataka baigėsi netaikliu metimu ir ištiksėjo.
tos sekundės, kurios dar leistų pagalvoti apie papildomą ataką, čia ko gero Vilnietės jau ir neberengs kažką didelio išpolio, siunti aukštį kalnytę ramiai. Tiesiog bumsi kamuolį parketą, degina paskutinės sekundės ir netrukus galėsime paskelbti, kad tai, kas jau už 3 sekundžių taps oficialu, kad kibirkštis iškovoja pergalę šiuose, bet Save Baltijos moterų krepšinio lygos rungtynėse 76-42 toks yra galutinis rezultatas ir kibirkštis šiandien į pergalę vedė. Rezultatyviausiai žaidusi ir 15 taškų pelniusi Eglė Zabotkaitė, 13 pridėjo Ugnė Grigaliūnaitė. Taip pat dviženklininkė dar buvo ir Justina Miknaitė, kuri tokia tapo po 2 kelinių. Nu, Panevėžio ekipos neišgelbėjo 14 taškų, kurias pelnė Dovilė Saurozaitė, nes didžiulis atotrūkis tarp jos ir kitų rezultatyviausių krepšininkų po 6 taškus pelniusi Urtė Bukauskaitė ir Evelina Razgutė. Taigi viskas, tokios buvo paskutinės šiais kalendoriniais metais Panevėžio Kalnapilio arenoje vykusios rungtynės čia, bet Save Baltijos moterų krepšinio lygoje. Aš jums jas komentavęs komentatorius Aivaras Ivaškevičius. Atsisveikinu iki kitų rungtynių, likite sveiki ir gražus jums vakaro. See you.